Jūsų pastangas auginant jaunus žmonės, kurie šiandienai Lietuvoje didžiuotųsi ne vien tik tuo, kad turi aukštą išsilavinimą, bet neturi darbo, bet kad turėtų kilnią profesiją. Tai profesijų jaustųsi laimingi, jaustųsi savo pašaukimą, jaustųsi savo gyvenimo vietą. Tai Dievo Dievo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ačiū. O dabar įleisti kapsulę kviečiame ką? Mūsų tarybos pirmininką ir rajono vicemerą. Ačiū, betonuos. Gerai. Adamti dar reikia krėsti. Gerai, kad ne. Dėk, dėk, dėk. Na, gerai, pataikyti, pirmą kartą. Krės prie Gimantai su kibiru. Kad laimingai paiktus čia. Visas mūsų. Tegu ir jis būna kaltas. Visas su kibiru. Senai dariau tokį darbą. Kviečiam merą, vicemerą, mūsų tarybos pirmininką, na ir statybininkus taip pat, kad geriau jum rankos, kaip sakė, dirbtų ir... Kad lengviau atsikasim. Nu ką, atsistos, ne? Galima pastatyti. Statyti? Turi jisai. Mes laidojam, kad išauktų. Linkim, kad pastatytų greičiau nei Vilnius. Galėsi tikrai. Kad nebūtų amžiaus statyba. Direktoriu, parodyk, ar aš jau laikiai blokėtą, kad ar rankė. Dėdė, atlygit. Aš irgi tai įvyks stebuklas mano gyvenime. O kaip reikia kartu? Šaunu. Ką, ir aš.